Yra. Yra garsas, čia tylu. Okay. I'm ready to kill. You wanna play ar man žaist? Žaist, papasakau, kas čia buvo. Kas čia buvo jau? O čia kas pradės? Čia nereikia dėti nieko. Šiuo čia aš turiu kalbėti. Jo. Vėlema, bus gerai. Bus gerai, tai jau. Šitas pultelis žaidžia. Šitas pultelis žaidžia. Kam tu man šitą imtų vėtų šitą? Nu tai ačiū. Tu čia atsikėlė namuose ryte? Biški taip, veikmas vyko. Atsikėlė namuose vakare? Ne, atsikėliau namuose ryte. Man paskambino ir sako, atvaryk į... O čia visas garsas? Jo. Nu, pamajuoksiu, kuriuoda. Ok, tai čia tiesiog tylu yra, ne? Taip. Žodžiu taip, atsikėliau, apsirengiau kostiumą, nuskridau su sraigtasparniu kažkur, atlikau porą testų, užpuolė mokslininką mimikas ir tada atsijungiau nuo dujų. Kas per mimikas? Nu, toks juodas dalykėlis, aš prieju. Iš kur žinai, kad jis mimikas? Nes jis taip vadinasi. Tu atsimeni iš praeito žaidimo, ar tau dabar pasakė? Ne, aš atsimenu iš trailerio. Iš trailerio? Taip. Tu žiūrėjai trailerius? Taip. Tada sakyk man, žinau, aš sakiau, kad... ką tu dar žinai iš šito? Kas čia lūšta duris? Ne, čia stanas duris. Ok, tai neatsidaro duris. Tai va, tai esmė tokia... Čia kad... mano lova. Jo, čia tavo lova. Nieko neturiu. O čia mano inventorius. Taip. Ir žodžiu taip, išėjus pro tas duris, čia tavo būto duris, pro tas kaip buvai. Tu būte viską surinkai, bet pavyzdžiui, obviously nepaėmė, žiūrėk, Heart of the Wok. Čia apie Wok rašo. Ką, ta Wok keptuvė? Taip. Jesus, o čia kas? Kaurasimtis. Jo, ir esmė yra tokia, kad išėjus pro šitas duris, po kairę pusę buvo liftas. Čia? Ne, po kairę, po kairę. Pro duris išėjus, pro į kairę. Tai į kitą pusę. Ups. Bet žuvyti pavaravano, va čia. Taip. Čia jinai gal netikra. Čia jinai obviously netikra. Gerai. Tai man reikėjo pasprūkti čia ir aš pasprūkau, jo, nesulaukęs. Jo, savo stafas yra... Good, you're in the simulation rod. Now get to the exit. I'll keep in contact. Simulacija. Taip. Just like my life. Čia tamsoka. Aš aišku išdaužiau kitą langą. Čia yra tamsoka. Prožektorius yra čia. Kur? Ok, man labai reikėjo. Norėjau klausti kaip tik, o kodėl aš neturiu prožektorius? Ir tu atsitukas darėsi. Šiaip atsakymas iš tą klausimą buvo akivaizdus, kodėl aš turėčiau turėti prožektorių, jeigu aš gyvenau simuliacijai. Ai, va čia duris uždarytas yra, kur liftas dingis jau. Ar tavas. Šitos duris, šitas liftas, jo nebėra. Jo, nebėra. Okay. Tas biškų palūžęs buvo, bet viskas ten gerai važiavosi su juo. Tai dabar jau nebesivažiuoja ir mums reikia rasti kitą šeimą. Labas, Johnny Nator TV, sveikas prisijungęs. Ai, tiksliai, sorry. Sveiki visi, čia yra Žaismo DNR ir atėjo pas mus diskas į ofisą. Prey, Bethesda išleistas žaidimas, Arkane Studios sukurtas. Ir šitą meistrą suvalgė irgi mimikas, nes jis toks išdžiūjęs yra. Paukščiukai, kaip ten? Pavarėjai šiandien kaip... Važiuok, išdaužtas tenai nuveik prie balkono durų ir parašyta, kad užstrigusios durys balkono. Dabar išdaužk. O kur parašyta? Nu, prieik ir parašyta džiant. Ar nebe parašyta? Nebe parašyta. Nebe parašyta, turi žinot. Opa. Holy shit, kaip nesąžininga. O tai kaip aš išėdavau anksčiau į balkoną, kada klausimą? Tai durys užstrigusios. Aš gyvenau, tarsi, kokią lygą aš buvau asmenybę, jeigu aš gyvenau čia. Labas, Bais Moks, sveikas. Turėjau tokį nuostabų balkoną ir niekada neišeidavau į tą balkoną. Taip išeina. Ko aš vertas? Manau, tau čia nereikia iško dalyko. Maža ką aš... Čia viskas yra simuliacija dalis. Taip, bet gal kokia britva palikta bus. Nu. Kaip tik girdėjau, kad žaidimo pradžia labai lėta, tai gal neužsi... nedarysim kokią metamonę ir nežinau.
Nu gerai, tai tada eina iš čia. Kur manai? Kairė, dešinė, čia parašyta kas. Simulation, debriefing, observation. Observation? Ten tą pačią bus. Iš pažiūrėjom pažiūrėti savęs įrašus. Nėra įrašų. Turi būti observation, ką reiškia. Čia yra debriefing. Nu gerai, debriefing. Čia mūsų smegenys ir jos vis dar klausimas yra neatsakytas kažkoks. Įranga įvairiausia. Note. Defective. Kažkas yra. Mes čia esam yra defective. Yra seifas. Yra pasvardas priklyvotas prie kompiuterio ekrano. Kap. Very safe. Ir kompiuterio valdymas labai keistas šitam žaidimui. Niekada tarskrininis. Tarskrininis. Kompas. Reminder about company. Ups. Nu čia tik parašo, kad čia. Mhm. Pasvardų nepalikinėjai galinkui. Svarbiausias dalykas, dėl tas bišas ir paliko galinkui. Marko Simons. Čia tiesiog yra nesusirašinėjimas. Nieko vertingo. Nieko vertingo. Žinai, kas yra cool? Kas? Čia yra seifas. O dabar pasisuk į kitą pusę. Ten yra the safe code is ir jis yra nutrintas. Ir mes turbūt bus galima kažkaip atsukti laiką atgal ar kažką tokio, kad galėtum perskaityti kas panašiai. 6-3 gale. 6-3 gale? Mhm. Ir nepakeliamės jo, šiaip būtų gerai nusinešti kuo nors prie neonkės. Nu, vat nėra neonkės. Nu, bet, tarkim, okei. Okay. A, ir čia irgi negali išėti vieno, ne? Ja, ai, negali. 1, 3, 6, 8. 3. Nėra. Tai bandom dar tokį. 1. O kas tas mygtukas su trejetu yra? 0, gal hakas. 6, 3. Ne, nepatiko. Pažiūrim, ką šitą daro. 3 kartus galima. Hacking 3 required. Ok. One way or another. Ir dar vienas žaidimas, kurio pradžioje mes vis tiek turim tik veržlėraktį. I would feel good about gun. Kodėl man dabar išmetė šitą? Nežinau. Gal čia sužinosi kaip muštis? Sužinojau. Aha. Plastic tubing. Tikrai man labai žiauriai reikia šitą laiką. Daugiau jo yra. Super. Neprisimenu dabar tik... Ai, žinau kam. Kavai gerti. Plastic tubing? Mhm. Kavai gerti. Mhm. Mes tyriam... Ai, va, liftas. Ai, tai mes netgi buvom kitoj patalpoj, vapšė. Čia inventorius. Tai kur tas plūžikas? Ką tu paspaudėjai? Čia. Į viršų. Bet jis neveiks. Kur jisai neveiks? Nu, aš abejoju, kad jisai veikia. Visą gyvenimą, ar? Ai, kaip čia viskas prastai. O, čia helikopterio simulacija, kurioje skridom irgi prieš tai. Niekas nebuvo tikra. Niekas nebuvo tikra. Lauk, iš kur aš čia atėjau? Čia aš buvau. Čia jau, čia buvau. Gerai, einam toliau. Ne, o čia, vat, neapžiūrėjom šitų patalpų. Čia praeitas mūsų kambarys. O kodėl mes nebuvom paėmę Burn Circuit Board? Aš buvau paėmęs viską, bet viskas vėl iš naujo susidėjo. Ne, tu nebuvai paėmęs. Aš prieš tai buvau paėmęs. Ar tu kaltini dabar? Aš biškį perėmėjau šitą žaidimą. Ar tu kaltini šitą žaidimą? Žiūrėk. Frayed Wire. Nes aš žinau, kad šitam žaidime daug dalykų galima gauti gerokai anksčiau laiko. Ar ne? Including guns and big guns. Tiesiog dėl to, kad prisigėmėlis kaip išpratėjęs nuo pažaidimo pasirodymo postino straipsnius. How to get a shotgun earlier? How to get ten dar kažką? Aš neskaičiau nei vieną iš jų, bet pats žinojimas, kad yra tokie variantai. Čia nieko nėra. Kur, jeigu tu dirbtum šitam laboratorijai, kur tu laikytum šaltą? Kur šaltganas nemčiau? Nežinau, stalo stalčių turbūt. Stalo stalčių. Ja. So much for gun safety. Nu tai ką daryti? Tikiuosi, tu pas mus darbės stalo stalčių šaltgano neslip. O, at niek nežinau. Niek nežinau. Man tas įsijunginėjo pastojai.
Jis Jo, baigėsi nusėda. baterija, baigėsi jo. Atsiprašau, ten. Kerry. Aiškiai parašyta. Aš žinojau, aš galvojau, ar sprogs nuo smūgio veržlėraščio. O viskas sprogo. Kas čia dinamitas? Ne, spare parts. Ok, dar vienas crafto gėjimas. Viskas ir welcoming sign. Suvaginės, patysybės. Nemanau, kad čia veikia kaip ir rašo. Rašo, padidinkit tempą. Nei, senelė. Ne, padidinkit tempą. Ką reiškia padidinkit tempą? Aš pakankamai greitai suvaginės. Ten first aid, no. Trūžiūrės. Žiūrėk, va čia ir durys yra. Bet ne visu, tamsu čia. O, ten buvo durys. Prekta durys. Au, au. Kui gera. Typhon cacoplasmas. Everyone calls them mimics. Be careful what you pick up. Nenori mėgti. Va, pavyko. Ir? Tau reiktų sunaudot. Neduos paspaus dabar, čia prieš tai buvo testas. Tai aš tas prašiau papasakot, tu nepapasakai. Na, sakiau, atlikau kelis testus. Ir va čia per šitas duris suėdė vieną bičią. Kažkas. Ne, nepavyko. Davai suvalgyk šitą, bet kitą. O kaip jį suvalgyt, aš nepaskaičiau. Nu, iki minimo. Į inventorių. Va tenai, viršui met kitas. Nustoras turti health pods. Alex. Simmons, what's going on? We have a problem. What about Morgan? She's alive, sedated. Clean it up. I'm on my way. Control room. Ten bus šodrimas. Okay. Man turi būti nors kas nors, peilis koks nors. Man atrodo, čia turi veržliarakščio. Nenoriu aš to veržliarakščio, jis mane užnisa. Kaip nu, come on. Nesuprantu visi, kaip jie vaikšto. Labai sunku identifikuoti aštumą iki jo, kaip jis majačinas. Nepaisant to, kol kas mimikai nulis. Viržlė raktas 2. Turi šautą? Viržlė raktas. Čia ne bičias, čia merga. Greta Mikkelsen, gyvai kaip mano pavardė, eik tu savo. Savo krypį. Gerai, kad aš nežaičiau. Vauk. Bet tai kas jam buvo suveido? Ne tie mimikai, tai iščiupino žmonės. Vauk, kažkaip ištemt. Jesus Christ. Fū. Press OK to reset simulation. OK. Taip, simulation scene. Echelon roof. Nesveikai. Beveik kaip Titanfallas. Ai, šitas pats ten start. Taip, kas dar yra? Popin. Ne, sakant, čia dar buvo šonė vieni. LG. Power. Looking glass off. LG yra looking glass. Fuck.
Ašiur! Jėdėt. Dabar jis iščiaups iš manęs viską, ne? Matyt. Puikiai sakas. Homoerotik. Nu čia female character, by the way. Aš parinkau Morgan Woman. Freeman. Morgan, Morgan Free Woman. Alex. Simmons, what's going on? Taip, palauk. Taip, mes čia buvom jau, ne? Ir čia viskas. Žodžiu, einam. Ir viršų žipom. Control room buvo nabodo. Ir buvo minu. Jo. Bet čia žiūrėk, nelabai kur yra daugiau kur eina. Ne, ten yra. Jo, mačiau, bet dabar noriu žiūrėti čia vis kraštelį. Čia bus tas stiklas, kuris neprasidaužia čiūjo. Nereikia daužas. Nereikia daužas, kažkas daro. Maždaug taip. Draglok. Ai, va, kaip. Rimtai. Alio. Going to help you stay alive. Just a little further. O tai mums dabar reikia čia eit? Just a little further, sakė. Exit to lobby. Tai ką? Ką? Kai yra du vienodi daiktai, tai man atrodo, ten yra mimika. Du vienodi daiktai. Gali būti mimika. What do you mean? Taip pat pažinti jos reikia. Kad viena iš spintelių yra mimikas? Ne, ne, ne. Nu, bet tipo, jeigu ten būtų... Vienas iš lankstosčių? Trys batai. Trys batai. Tai būtų mimika. Gerai. Tu čia pats sugalvojai? Jo. Gerai. Dvi dėžės. Tikros. Dabar bus didesnis tempas, nes viską tikrinsim. Įmėjau. Skaitom. Next week test. Urgent. Trauma centras. Čia šitą jau skaitėjau. Mhm. Kėdė, tikra. Čia tuši. Labai nerena gėjimai, kuriuose viską gali nešiuoti. Non-broken. Nu, žodžiu, mokslininkai, džiabir, džiabir. Čia kutelės. Ai, žinai ką, kažkur, kažkas kažkur šitam kambarį yra pasidėjęs. Šitą šautuvą. Tik tai ne tokį, kokį tu galvoji. Play your way. Ok. Nereikia mūsų ragint, mes ir patys viską suprasim. Stand up notes. Flammability test cancelled indefinitely. Su tu norėjo Alex pakalbėti. Žiauri Half-Life atsitrenkė šitas žaidimas, nes Alex, Morgan. Kažkaip tie garsai labai tokie. Nesuprasi jo. Aha, daily tests. Nu, spaus. Tikras, kad jeigu aš atsibūščiau namuose ir suvokščiau, kad tai yra simuliacija, pirmas dalykas, tai padaryčiau išėjęs per duris. Ei. Nepyk. Kur Artūras miršta dažnai? Nedažnai. Reikėjo gal easy paimti. Nėra skirtumo jokio. Tiesiog priešas yra neįprastas, nesuprantamas. Gal neskaityk jau. Ginklas yra tik sužymėt. Kad perskaitėm. Dabar
Dar hashtagą gali sunaudoti. Ginklas yra. Tai dabar tai nenori naudoti, čia kiek jis atstato, jis daugiau negu PAM atstato. Arba PAM atstato, tai vis tiek 8 pointai. 8 pointai. Vaipo. Bet tai tu teisus buvo. Sakėjau, mimikas. Koks pointas mokslininkų būnant tokį šūdą kurt? Sukurkim daiktą, kuris norėtų žudyti žmonės, čiulptų iš jų gyvybės syvus ir galėtų atrodyti kaip bet koks daiktas. And what can go wrong? Nothing. Nothing. Čia žiūrėk kažkas yra. Ne, man atrodo, ant tos galės rodė tau pasimbalį. Žiūrėk, va rodo veržlė raktį. Nu tai daug. Ne. Parts of human brain. Va, ant tos vietos buvo. Ant kurios? Nu čia, ne? Nu. Per simbolis. Daug. Arba tau ten reikia nuėti. Ai, ten gal yra locationas, tik taip užsienas. Keycardą panaudo. Yra crafting. Crafting. Kaip matai, taip ir sakasi, nu? Repair. Negaliu visą repair. That was a phantom. Typhon Anthrophantasmus. Keep moving. Kur buvo fantomas? Mes net nematėm nieko. Tai aš jau nepasiekiu. Jis jau pasidaugino matyti maksimaliai. Šautų. Nu, kažkoks kreivas čia valdymas. Glu. Glu yra gerai. Glu kamas. Gal reikėjo paskaityti? Blema, čia dar tiek visko reikia išmokti. Mhm. Va, matai? Makroflexo patranka. Taip. Jei. Tai gal aš įstrasinu. Žiūrėk. Tai čia yra... Prasme. Jo, bet aš noriu pasakyti šitam žaidimui, jeigu daug žmonių turi tą patranką, tai jie gali valuable loot slėpti tos patrankos. Nežinai, kodo. Atbėga. Atbėga. Bet kažkoks nejauks. Morgan, there, in the foyer. Grab the neuromod you see in the display case. Normally it's a fake, but I swapped in a real one for you. The neuromods are critical. You won't survive without using them to install new aptitudes. I've already updated your transcribe with the list you requested. Take a look. Mes labai tylus, sako, kažin kodėl. Oi, gal reikia slink arčiau mikrofonus. Gal tada geriau bus? Gal ir taip, gal ir ne. Ar geriau dabar parašyk, geriukai? Aš matai. Va, žiūrėk, matai didelis kas ten yra. Kaip pianino. Jis yra nežinia kas, matai, jis klaustukai. Bet kai mum paskambins tą mergą ir pasakys, kad čia yra Uncover, Antropomorsis ar koks ten jis sakė, tai tada jau Phantom va. Antrofantasmas. Kaip nori, nedaužyk čia. Šitą negalim taisyti.
Žodžiu, reikia tą display case. Reikia sudaužyti dinamiką. Ir dabar reikia rašyti visi, kai tą rašo prie glitano. Dabar nerašysiu. Tai rašys, aš pagal logiką žaidimo, tai dar nesu jos turėjęs. Nu tai... Va. Bla bla bla. Gelly foam lattice organism obstructor. Nu čia jau buvo akronimas kurtas tam, kad tik sukurt. Nu kaip tai pirmi lietuviai ant Twitch'o, kur matėjai, nesąmonė, daug tų lietuvių yra jau Twitch'erio, streamerio. Ne, va, bet gal šitas žmogus nėra matęs. Nu, tai nesugu, kad pirmieji mes... Argument is still valid. Gal jau daužiai prieš tai, Turai. Jo, bet dabar kitaip iškidariau. Bet džiago, davai. Jokios naudos. Grab the neuromod you see in the display case. Normally it's a fake, but I swapped in a real one for you. The neuromods are critical. We won't survive without using them to install new aptitudes. I've already updated your transcribe in the list you requested. Take a look. Stop. Jisai išlindo iš tos fumo. O kodėl tas, kurį mes radom, numiręs buvo, šitas išlindo? Nu, Torelas buvo. Toks klaidinantis, nu, nes matėjau. Tas buvo miręs. Ne, jis gyvas buvo, jis judėjo. Baigsi daužyti nesąmonę. Va, žiūrėk. Čia yra minus. Jis buvo dead. Nika tag damage 150%. That was a phantom. Typhon anthrophantasmus. Keep moving. Čia labai lagina notifikationai. Nu tai jisai pabėga. Ne, bet šiaip lagina labai. Va, šitas iššoko jisai labai vėlai. Ne iškart paėmus ir... Nepaėmė mimiką daliau. To, grįšiu. Morgan, there, in the foyer. Grab the neuromod you see in the display case. Normally it's a fake, but I swapped in a real one for you. The neuromods are critical. You won't survive without using them to install new aptitudes. I've already updated your transcribe with the list you requested. Take a look. Stovėk tam. Jie čia fucking nemirtingi. Aš net nežinau, kur aš einu. Ką dauž, kai juda visi, bet tas atsigavo. Išgėdonuosiu, jis negyvai. Ne, jie nenustoja įdėti, bet tu nebebaigi darbo. Just finish the fight, taip. Nu, gerai, daug. Šiuo čia buvo. Ne, kitą kitą. Ei, rimtai, jie visi šalia. Nu, gerai, kas dar. Šaliniai baigėsi. Jis dar gyvas. Aš nebuvau pasiruošęs šitam žaidimui, aš tau iš karto galiu pasakyti atvirai. Niekas, kas čia, viskas mane užtiko nepasiruošusi. Aš laukiau lanko, pistoleto. A ne? Taip. Nu, matai, šiaip sako komentaruose, kad palaukit, kol prabėgti. Jis prisiminti, kad kibirą šiandien. Koks šitas? Ne, šiaip, nu, aš tau parodysiu. Tai mes, tai reiškia, turim geruosius komentatorius ir bloguosius komentatorius. Gerieji komentatoriai sako, tiesiog pastebėkit ir palaukit. O blogieji komentatoriai sako, greičiau, greičiau, greičiau. Pulk, pulk, šudyk, šudyk.
phantasmas. Keep moving. Žiūrėk. Oh, yeah. Čia yra lavonas. Pasiradom. Baseball glove yra žiūri reikalingas dalykas. Mums batenai va reikia neuromodų. Matau. Morgan, va, there. Va. Jo, matau. Grab the neuromod you see in the display case. Normally it's a fake, but I swapped in a real one for you. The neuromods are critical. You won't survive without using them to install new aptitudes. I've already updated your transcribe on the list you requested. Take a look. Renkasi į ką pasiversta, ne? Matyt. Šlykštis jie. Šlykštis. Nu, regis visi išėjo, tik šitas sienas liko. Čia nėra zoomo, bet važiuok, dabar aš jį turėčiau pataikyti. Jis cypė ir tas cypimas gal kitus privilioja. Aš nežinau, kuris. Taip, dvi sofas. Fuck! Aš tau sakiau, reikia žiūrėti, ką jie pavirsta. My god. Bet galbūt galima apeiti aplinkui juos, kai jie kažką pavirsta. O kas bus per neuro modas, įdomu? Žiūrėk, tiesiog. Tiesiog. Žaidžiam kaip millennialsai žaisti. Nieko neskaityti, nieko nesidomėti, tiesiog bėgti visų. Scientist, engineer, security. Pirmą tai imsim inžinierį, nes aišku yra, kad reikia repair. Confirm. Rimtai? You stupid. Čia biškai ėmė rindėjo šoko viskas. I knew you would pick them. O tai dabar pasimsim. Ką tu dabar darysim? Suremontuosiu, kad ir kas čia yra. Bet tau trūks. Reikia trijų detalių, bet aš jas rasiu čia. Čia pas šitą buvo, man atrodo, dalyko dar. Pas mimiktiūno. Ai, va, dar ką reikia imti, nekropsi. Nekropsi. O tai jau kur tie dalykai visi? Va, čia yra kas, čia mes negalim patekti. Ne, ne, išsidaušęs, nebūtų. Nebūtų keypado, jeigu duris būtų išdaužiama. Bet gal langas išsidauš? Ne. Na, čia hack yra naudingesnis. Pas papasakokit apie tai, Marija. Bet čia, palau, tai tu čia užmušiai visus jas? Tai šitos du tai užmušiau. Užsiseivinau šitoj vietoj, kur kibirai buvo. Tai sofkė yra dabar tas vlogas. Ne, sofkė, o tie du, trys dalykai ant žemės. Šitį trys? Taip. Nu dabar daužyk. Obviously, mes mimic tumorų nerenkam. Ne, negalim. Čia bus klaida didžiausia, kurią mes padarėm iš tam žinu. Ne, sakė hack, vis dėl to geriau. Ne. Čia yra resursai, kurie guli ant žemės, mes jas paliekam. Wow. Jeigu aš būčiau mimikas, aš būčiau lagaminas. Bet lagaminas tik ne, jau. Jeigu aš būčiau mimikas. Ai, teisingai jie gali tik tai. Favorites will. Sorry, Henry the Llama.
mes nubinam, aišku, nes taip reikia daryti, kai pirmą kartą žaidžiu žaidimą. Nu tai kitą paimsim hack, būtinai, už kokių 3 valandų. Pažiūrėk, dėžės. Jis visos skirtingos tos dėžės, matai? Jo, bet negali nustumti. O kiek mes turim per parts? Va, buvo, mačiau. Šokant, daiktų. Bullets. Ne, spare parts pirmas pats. 5. 5, o reikia 6, ne? Jo. Jis dabar kažkur kažkur. Šitie yra fizz huggeriai. Panašus. Nu, sakau, čia toks Bioshock Half-Life inspired. Gal duos elfo? Ne duos. Jau buvo už kažkur atsitikti. Ne, motherfucker! Man to nei karti, tai paliešok. Nei karti daiktų. Čia tarp smė, va šitas, šitas žaidimas yra tuo nuostabus, kad jisai iš tikrųjų išnaudoja tą koncepciją. Neik arti daiktų. Kiekvienam žaidimėje tas nesveikas potraukis surinkti visus daiktus, o čia jisai daros yra tikrai priešingas. Tai, flush, cold mountain, green tea, drink. Žalia arbatas. Gavai statusą kažkokį. Žalios arbatas. Žodos arbatos mergėja. Sargi. Du toletinio popieriai. Gabaliukai. Susirinksi toletinį? Jo. Nice. Nes o maža, maža kur mane šitą prispirs. Prispirs gali bet kur. O vat įdomu, nu, tu tiesme, negi tu tipo, vat, patekęs į tokią situaciją. Drink water fountain, palaukai. Jeigu tai kaip diukas. Duoda, helpa. Neduoda. Kaip diuk niukiamas. Čia galėsiu kažkada, kai būsiu stipresnis. Vėl, matai, reikės backtrackin' per level. Most probably. Ne, nu žiūrėk, kad pavyzdžiui, šitas pavyzdžiui, va, visas yra, tai šiuo, kad laukiam. Ir šitas atvaizdelis, nu grinai, paimtum tokį screeną, nu grinai, pavotum, kad bijo šokas. Nu, art style'as toksai, jisai turi, jo. Bet žinok, pavyzdžiui, iš veikėjų veidų, tai labai panašu į Dishonored. Dishonored, nu tai nes dailininkai. Gerai, tai mums tada reikia, ten mes negalim eit kur. Čia va. Čia yra kopečios? Nu gal ne kopečios, bet vis tiek gal išėjau. Ne, čia ten mygtukas kažkas. Su ta puta turbūt išėjtų užlipti viršų. Su daug tos putos. Tai paspaustume liuko, sužinom, kur mums reikia. Ne, tai žiūrėk, čia yra praėjimas. Yra struma, tai aš čia buvom, o čia va šitas dalis. Conference room. Daiktai. Man atrodo, popieriai biškai per maži dalykai yra, kurį galėtum įveikinti. Bet ten yra lavonas. Žiūrėk, telikas atrodo. Gėlytė. Agava. Ir transcribe. Tai aš vas paudžiu, jis nejungia man jo klausytis tiek. Hold to listen. Robert? Alice, thank God. No one else is... Where are you? Hiding. I'm in the conference room. I can't... Jesus! You're still in the lab? I can't get out. There's... What the hell is security? I don't know what's happening, but Robert, you have to get out of there. Come to the elevators. Someone said we're evacuating. Robert? Shh. Hang on. Someone's coming. Drinks. Nėra drinkų. Va, žiūrėkit, čia numetu. Ir jeigu ateis mimikas mimikins, nusimimikins, ir kai bus du, mes žinosim. Gerai, tada ką tu sakai? Va, žiūrėk, ten reikia užlipti antrą aukštą. Ten duris buvo, man atrodo, žaliai dega. Kur? Ten į kitą pusę. Ten, va, čia va, duris žaliai dega. Talas one. Nu, tai perėjom pirmą dalyką. Reikia gal šitas įsijungi biškį palaukus to lyšio. Kavos reikia pasidaryti, nes labai kažkaip mygdo. Mygdo? Nu, vat, šiaip iš tikrųjų kitą kartą gal tai streamint galėtume pasidaryti kokiam nors meeting room'e prisijungti prie televizoriaus.
Kad garso būtų normaliai. Būtų garso normaliai. Aš sutinku su to šitą mintimą. Kad ir kaip smagu būtų sėdėti prieš didelį projektorių. Žinote, kaip yra, mes vis tiek, tik tai mes jį matom. Jo, žinau. Mėgst, nu... Bet mum nuo to geriau. Nežinau. Nežinau. Tasme, jeigu aš įsėščiau meeting room'e per stalą nuo teliko. Nu taip. Aš šiaip labai ilgai laudina. Mes esame Kaune. Darbe. Savo ofise darbe. Ir dabar streaminam prie, kaip matot. Labas, super smile. Jis skubėjo ir nespėjo, bet akių žymą. You made it. Ready for your first real view of the world? Oh, yeah, you bet. Give me a smoochie. Ne, aš Underwood. Korps. Franko Underwood'o. Ponas galimai. Iškart parodo, kad tušės, tai kam tada rodo search mygtuką? Vat negaliu kaip... Ne, ne, ne. Pam. Nežinau, kad mes kaip turi. Kaip mes norėtume geriau... Gal settingus reikia pažiūrėti? Nu, čia pas mus visą laiką. Ir jie va visur padarė po du fontanus. Taip. Just, kad kiekvieną kartą gautum jo. Dozė. Išeidamas iš darbo namo. Čia tie patys kaži? Kas? Kur ten buvo užsumti ir aš negalėjau pakelti. Ne, tu išėjai. Čia buvo priek, mėnulis. Kur? Mėnulis, žemės. Vau. Vau. Kažkas negerai. Supratau, real world. A video you need to see. Nu, tai jau viskas, dabar jau nieko, apie nieką negalvodamas, tiesiog einu. Dabar rašo, exploration. Daug buvo tekstų, iš visų pusių užpuolė. Kas čia? Lemon tea. Veikia. Žiūri, žiūri, mėgstu žievelę. Citrinos. Jos nesuvalgė. Bet nesinai vaisių turėjo. Ne, jos suvalgė ir jos nedavalgė. Arba jinai, jinai jau iš... Bet tai tokia nepatenkinta, kad tokia nesuvalgė. Aš... Aš spėjau, kad taip. Spėjau, kad aš irgi nebūčiau labai patenkintas. Exhibit, exhibit yra gerai, palauk, čia yra, čia yra dalykai tikrai, nes čia yra paroda. Nope. Palauk. Užsimodinsi, hackas, yeah. Įsirink hackas, sakė hackas reikalingas. Čia matėjau. Ar dabar aš vėl susileisiu tą daiktą į akį? Ne. Tik pirmą kartą reikia. Ne, galiu. Supainio. Jis mane išgirdo, ne, tai aš norėjau, kad jis mane išgirdo. Aš taigi turiu putą! Kur jis? Au! Jis išaudo į putą. Ne, nugalėsim fantomą ir nebebus ko bijo daugiau. Kiek jis turi gyvybės? Jis nemirė, jis nemirė, jis nemirė. Išėjo per sieną. Aaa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 
Oi, čia viską reikės, čia visą žaidimą reikės vargti. Au! Gerai. Žinai, gal Kennedy's, man atrodo, ant sienos buvo pakabinta. Kas taip? Kennedy's. JFK. Dabar tave paleis prie durų šitą kambarį. Bet aš daugiau neįsiu pas fantomą. Bet pasimt neuromadą. Neimsiu. Neimk. Stiklą reikės išdaužti. Ne, nereikėjo išdaužti stiklą. Pasiemi. Va, imk. Take and now leave. Labai nepatenkintas yra. Žiūrėk, man į ten į viršų. Attention. Station leadership has issued an alert. All personnel should report to muster stations immediately and await further instructions. O šitas balsas buvo creepy. Visi šia pat talpoj nuskambėjo. Kaip... Seriously, guys. Freeze! Come on, where is fantomas? Gerai, žia. Šitą žaidimą žaisim kitaip. Fuck, jie tarsukė. Žiūrėj, persistent. Nu, lygi kad puta. Taip, life'as baigėsi. Bet atsisakos, pabėlėjai. Ką, aš jį dabar jungiu? Fotiką? Kaip? Laura. Laura Makavoj. Bet jie visos pavardės tokios girdėtos. McAvoy. Iš kur jis man girdėtų? McAvoy pavardė. Irgi iš kažkokio filmo. McAvoy. O kur čia dar yra vėčiukas? Warning. Tampering with administrative controls on workstations or keypads may result in electric shock. Tai gerai. Nu, tipo, čia yra žaidimas, kuriame yra geras žemėlapis. Tu tai nori pasakyti. Nu, man reikia trečio aukšto. Aš jau bežymėjau, kad aš žinau. Please send a help alert to security. Greitai, greitai ateistas laikas, esu aš tikras, kai jisai ir manyje aptiks alien. Nežinau, aš tai nežaisiu šitą žaidimą vienas. Kodėl? Jau yra biškiai per daug knygą. Pažiūrėk šitą kauką. Čia yra normalu? Nu, ką žinau. Man tai tavo, kad ne. Ne, palauk, nu šiaip gražus daiktas. Nu, vat būtų kokiam nors suvenyrų šopę. Nu, nėra. Bet... O, labas. Nepraėjo ir 3 savaitės, blevo. Tai jaučiu, kad būtum radęs. Ne, tai kam ieškot, kai yra. 0451. Aš tikiuosi, my... I hope my office was secure. Welcome back. This has been your home for the last 3 years. The video should be on your workstation. Okay. Obolys.
galima pažiūrėti leverį. Prisiminiau savo paslaugą, ačiū Dievui. Čia. Tai kur video? Nu, tai nėra nieko. Nu, kad jie paskambinti pasakyti, kad pamiršo dašmentą. Čia normalu irgi, šiaip. Jūs cigarą, disruptor baterijas. Telefonas, knyga kažkokia, kurią skaičiau. Too far, too fast. Va čia. Čia. Ačiū yra fabrikėtai. Glūgai pasigaminti. Nenori. Ir kiek čia visokio dalykų yra. Kai gerai, kad daug dalykų kraftinė. Čia žemės dar. Žodžiu. Hoarding again. Recycler. Ai, tu čia įmeti daiktą ir tau išmeta materialus. Čia, never, čia never future yra visiškai. Žiūrėk. Mesk antrą rančią, nepasiėmėjai tu rančią? Ne, obolį reikia mesk perdirbimui. Paskui turėjau banano žievę. Va, citrinos žievę. Šalia. Ja. Decaying banana. Na tai material yield 0.4. O, tu viską sudėjai. Nenorėjau. Tai tu gal spaus back. Spaus back. Ne, ne, gerai, žiūrėk, kaip. Čia visi yra šūdai. Atsiprašau. Šitas ne... Nu, aš skaitau viską, skaitau titai viską, bet mes čia ir su Artūru bendravom labai dabar. Sako, pasidaryt man glue. Nu, tai ką, žinau, tu gali gal... Čia viskas yra trash. Ne, vienas buvo ne trash. Išjunkit šitą užrašą. Gerai. Laidus pasilygau, ar ne? Ne, ką toliau spau? Kvadratuką laikyk. Transfer junk. Tai ne, tas ne. Yra junk, mes čia parašyta. Is used to fabricate neuromods. A, bet čia aš pas jau negalėsiu gamintis. Yeah. Dėl to. Nu, ir ką, back? Ir dabar start spaus. Fantastika. Aš laukiu šitos dienos, kai pasaulis bus toks, tik aišku, be, be tų krypų. Vaidai, spiruoklė. Čia koilas, man atrodo, buvo. Kaip lietuviškai koilas? Nu, tai... Viela. Vytė, vyje. Vyje. Galis pasigaminti kažką gal tenai dabar. Kur? Pagaminti reikia klijų, kad neprarastume žiūrovą. Taip, teisingai? Jo. Vieną padarom, kad negalėtų niekas prikišti. Place crafting ingredients. Oh my god, čia kaip Minecraft'as. Žiūrėk, sakyštis kilutės reikia. Žiūrėk, susikišo pats. Ačiū Dievui. Nu, kiek čia mes gavom? 84. Operator dispenser. Galėtų išdispensinti vieną operatorių arba trys. Va, view video file. Kur? Sėsinti ir jas gal reikia. Ai, ne, va, jo, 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 utilities. Čia taip pažengia pasaulis, kad biškį pažengia atgal. Sakė daugiau pasigaminti. Ne, čia terorizmas kažkoks. An office with the view, apsisuk. Taip, praktiškai dabar vienas prie vieną. Ir laudino taip pat ilgai. Hello, Morgan. Tough day, right? If I'm talking to myself, it must be. Čia aš einu kažkur. Your memory shot full of holes, I know. I'm sorry, but it's permanent. So the first thing you need to know is you can trust January. It's an operator, a sort of backup of you and me. It knows what you've forgotten. We've been testing a new kind of neuromod based on the Typhon organisms, mapping their neural patterns onto ours.
problem is, when you uninstall a Neuromod, it resets your memory back to the moment you first put it in. That's why you forget. There's supposed to be a process that brings you back up to speed between test runs, but someone could just skip that part, turn a single day into your entire life. Well, that's exactly what Alex did. The question is, why? You're not going to like what I have to say next. Hello? I thought I found every one of those damn videos. Sorry, but I can't let you listen to that. Not until I've had a chance to explain everything in person. For now, just... Damn it. I have to go. Just sit tight. Please. In here? Aš galvoju, galim suteikti jam šansą. Jis šviesai išsijungė. Jis išjungė nekšas. Sorry, Morgan. Alex cut us off in the Looking Glass servers. Time to improvise. I suggest you search Dr. Calvino's workshop in the hardware labs. He invented the Looking Glass technology. You might find a way to restore the server connections there. I'm looking for another way to help you in the meantime. Good luck. Na, aš ką galiu pasakyti? Aš esu suintriguotas, nekantrauju važiuoti namo, užsidėti ausinės. Options. Okay. No. Oh. Neplanavau šitą mūvą, bet padariau. Va, gyvenimo, čia esi tightened. Va, jeigu dabar įsibėgėti ir... Šok! Oho, aš toli šoku. Jo, bet čia niekur neišeis. Bet jo, o kodėl aš, pavyzdžiui, negaliu atsitempti kokią nors lavoną ir sukišti šitą perdirbimo stotį? Nežinau, gal yra nustatyta, kad negalima lavoną. Lavoną, nu, aš kaip logiškai, iš tikrųjų. Bet tai būtų puikus būdas laidoti žmonės kaip ir tipo materialus paskiau. Galėtum panaudoti atminimą. Kam? Tai gali panaudoti atminimo daiktų kraftinimui. Arba jo. Nežinau. Eik iš čia. Pagal žmonių, kurie mirė pomėgius. Pavyzdžiui, jeigu aš, bet matai, kaip sudėtinga būtų, nes žmogų miršti į plastiką, nors probably žmogaus jisai neįskaidytų. Į ką įskaidytų žmogų? Nu, tai būtų anglies nemažai, matau. Žia. Omega, hot boss! Pasakos? Jo. Noise. Checking for updates. Servers offline. Okay. Čia būtum ir taip radęs tokį kodą, tik tavo pasufliravo. Smarts. Žinai, man labai keistas tos sienos, nes atrodo, kad jos visas daro. Tu gali paimti tą turėtą ir nusinešti toliau. Wow. Čia mes apžiūrėjom, ne apžiūrėjom, kaip pabėgom. No way. Šaudyk. Mes neįsipakavo. Turbūt reikia deploy paspaudyti. Kur ta mano puta? Good morning, Talos. Our resident counselor, Dr. Cole, would like to encourage anyone experiencing symptoms of disturbed sleep, chronic stress, or anxiety to schedule an appointment in the trauma center. Ne tiek daug. Mums reikėjo viską čia aprankiot prieš einant tam, nes būtume daugiau tų medžiagų gavę, būtume galėję daugiau pasigaminti.
būtų. Ir būtume mažiau atsparus terorui. Nes dabar mums sako, daugiau pasidaryti, mes negalim, bet jau. Leitnes visit. Meeting Gustav. Žodžiu, svetimų žmonių e-mailus skaityti, irgi čia, žinai. Buvau, bet mes taip bėgom ir išbėgom, pavyzdžiui, čia net nebuvom, bet mes skaitėm. Nu, žodžiu. Nu, iki options su pritylim žaidimą, biškai. Mhm. Aš jau esu pritylinęs, bet ten Elvi, va, čia. Tai dėl to čia ir nėra garso. Nu, aš pritylinau. Aš nemanau, kad tai, aš nemanau, kad tai kaip nors susiję su. Tai kaip turėtų sudaužyti. Jau, čia gal... Gal turi paskodą šitą jau? Turi? Motherfucker! You're dead. But how fair was that? Nu, čia galbūt, kad ta, nu čia toks Dark Souls, Dark Soul-ish. Ne, pirmą Bioshocką primena kažkuo irgi. Nebuvo lengvas pirmas Bioshockas irgi, kol neapsipranti. Mm. Paskui kažkaip viskas ok. Tai čia tas pats, tuos jūs apgrėdinsim, čia nebus kas veikt, bet... Ne, aš girdėjau, kad mimikai šitam žaidime visą laiką užpinsa. Žiūrėk, pastatyk turėtą prieš jis duris. Tik 5 points sustant. Neapsimoka, geriau perdirbti. What's up? Normaliai, be problemų. Dar. Žiūrėkim, ką po žemės guli. Nu. Man. Kodėl aš galvoju, kad čia kartosis tas bairis, ne? Nėra zoomo. Nėra zoomo. Iš kur žinau dabar, kur tas minikas pašoka? Va, kėdė. Šiauk. Ne šita kėdė. Tai gal dvi kėdė. Kur tas turėtas? Turėtas už du. Durys užsidarė. Jis pavirto į mimiko dalis? Jis išsitaškė, turėtas išsitaškė. Ne, ok. O gal ir tą kėdę krūtančią nori nušaukti? Man atrodo, kad ten mimikas. Kuri? Ne. Bagas. Nu tai mimikas, gal kai vertėsi, pastumė tą kėlę. Ką čia su tom citrinom darė, šitom labę? Nu tai gal nuo kosmoso šitos askorbiozės gydės. Kosmoso askorbiozė? Taip. Sounds like a real thing. Nu, tai jūrai būna ir kosmose būna gal. O jūrai irgi būna askorbiozė. Askorbiozė yra scurvy. Scurvy? Taip. Ne, kas tas yra? Nežinau, bet piratai mėgsta tą žodį. Scurvy yra, kai trūksta tau citrinų vitamino C.
Sako, arrrr, scurvy bastard. Tai sako, arrrr, tu, nu, kuris tu tau... Nu, tu sergi, kaip, nu, tai yra... Kaip žinais. Trūkumas vitaminų. Ne to tėvo vitaminų trūkumų iškamuotas vaikė. Taip. Scurvy bastard. Taip. Amazing. Labai drąsiai kažkaip. Nu tai matai kaip panašu, kad atėjom vėl, kur mums reikėjo. Mums reikėjo ten kažkur. Čia nepamaišytų tas daiktas. Broken. Nu tai aš noriu stisyti. Kur tisyti? Čia tisyti? Tai renčio to reikia turbūt naudoti. Ar panaudoji? Padaisiau. Экзотик материал. Кем кого же ты? Ты дел того, что я уж мотал, как вчера лево с гинкла. Там не раз, бэд, гэли со то гинкла со спрагдин та дайка. Та, балён. Далё. Не виска, ты все дашки, бэд, ты все дашки. Travel? Travel? Or not, bet man ne čia reikia, man sakė į daktaro. Nu, bet tai kur rodo, tai įsijung žemėlą, tai gal. Nu čia rodo. Rodo čia. O, kaip čia? Nu. Aš šiandien pasidarysiu kovos greitį. Kol laudina. Gali numirti porą kartų. Gali numirti? Jo, atrodo. Nu gerai. Ate, titai, smagu, kad žiūrėjai. Peržiūrėk mūsų kitus video, žaismo DNR YouTube kanale. Na, tu gali man padaryti ką nors irgi? Man tai nėra skirtumo. Kad ir kakavos. Tai tau dar iš aparato užpilama šitas pizdelis. Ate, ate. Ne, ne, čia Henry Dalama, kitas, kurio vardas. Ate, ate, sakėm jį atejau. Iki. Nu, žiauriai ilgai krauna šitas žaidimas. Belenkai. Kaip manai, gal reikia PS Pro? O kas bus, jeigu aš iššaudysiu visus šovinius tavo? Kaip man kitą ginklą pasirinkti? Ką? Artūrai? Artūrai? Kaip man kitą ginklą pasirinkti? Kas čia buvo?
Labas, Mr. Insane. Nu, bet tikrai čia labai visi mėgsta vaisius kažkaip. O, koks tai vaisius. Ai, čia iš tavęs garsai sklinda? Jo. Ai, tu šiek, aš galvojau čia. Na, vienas. Kažkur už sienos. Okei, okay, cool. Bet aš galvojau čia iš žaidimo sklinda garsai kažkokie. Čia kažkur buvo fantomas. Kuris kažką šnekėjo ką tik. Nesijaučiu dėl to labai gerai. Ačiū, Artūrai. Žiūrėk. Lamba. Nu, nemažai praleidai Mr. Insane, o mes jau pusantros valandos kankinamės. Šiaip ne taip. Bet jo, nu čia nuo pačios pradžios čia ganėtinai lėtas to žaidimas. Gaila, bet čia gal kažkas geresnio bus po to. Sunku pasakyti kitą vertus. Šitas gėjimas tikrai varo vėžę.
O tu gal jau nori grįžt žaist, aš tai... Aš tai ne, visai nebenoriu žaisti jo. Man labai nemalonu. Kaip sakai? Mane nejaudina. Nu ta, aš tą suprantu, bet kažkaip man per tylu labai jame, nu tipo, garso trūksta. Muzikos trūksta. Nu, kas čia per statusas pas mus, kaip manai? Kersas. Kersas? Mhm. Tai žiūrėk, žinai ką galima... Mimikai paėmė tris kersus. Žiūrėk, žinai ką galima padaryti, jeigu čia yra fair, tai mes galime žinoti alkoholą. Mano. Mes tikimės, kad Karbauskis nežiūri šito streamo ir Veryga irgi ne. Ir nepradėtų draus žaidimo, kuris propaguoja alkoholį kaip vaistą nuo baimės. Dar turim kokį nors kiorų? Čia 5 health point atsistatė. Žinai, kokį priešą naują sutikau, tu matėjai? Toksai kaip turėtas, tik tai skraidantis ir jisai yra corruptintas ir jisai flamethrowinai, ta sproksta paskiau, kai nežudai. Yra veggie blend. Jo, aš suvalgiau jau Big Bang saldainius irgi. O kur aš galiu? Gunsmith or lab tech ability for advanced upgrade. Štų mes radom 3. Jo, tas tiesa. Ir kur rašo, kiek mes jau turim? 4. Tai galim pasikelt hackingą į antrą levelį. Gal neuromods required 4, tai gal pirmo levelio atrakina mobilką. Kas čia, physician? Ne, tai tada reikia paimti šitą, kad galėtume imti. Ne. Kad kilnot galėtume. Jo. Ne. Ne, aš tada noriu šito. Combat focus, gal šitas leis. Ane, čia slovina taimą. Ne, tai kas, scientistas turėtų mokėti tuos rinkti. Va, nekrapsi. Jo, bet physician reikia. Requirement from typhon. Ne, bet čia exotic material padarai iš tų typhon organs. O jie reikalingi? Nežinau. Nu, tai pasikeliam hackingą. Iš 4 taškus visus. Taip. You mad? Tai anksčiau ir vėliau vis tiek reikia. Nu taip, bet galėjai atrakinti kitų naudingų. Bet tai klausimas, ar kitos būtų naudingos. Nu, bet tai tarkim leverage. Tau sakė tas žmogus, kuris jau turbūt nebežiūri šitą streamą, kad hackingą reikia kelti. Nu, tai pradžiai sakė hackingą. Nu, tai dabar... Ten buvo vienas pizdukas. Jeigu dabar blogai padarėm, tai parašys tuoj vėl, kad blogai padarėm. Tai parašys ką imt, kad tada fantomas kvepuoja. Jo, jis ten už sienos buvo. Už kurios? Ten kitoj pusėj. Bet gal čia... Jums jau čia netoliai įsitikti. Čia kažkur yra kažkas, dar vienas, žinot, čia dabar, va. Čia paprastas mimikas. Nu, paprastas. Au! Mirk! Stink! Mirk! Ko? Nežinau, dalyko. Galėjai vieną kitą padaryti ir būtų užmušęs. Tai... bet nereikėjo vaistinėlės valgyti šitą. Gėlytės. Ne čia praėjimas, čia nėra praėjimas. Ten kažko, ai, ten gal yra. Turto yra. Jis ką tik čia praskai, man pasiūrėjimą. Ai, ten uždarytas, ane? Jo, atrodo, kad jie. Ir jam tai nepatinka. Atrodo, kad ne. Bet jie labai keistus dalykus šneka, man labai nepatinka tai. Nu, tai jie kai konsumina... Geroji ančio alaus. Duck fuck. Tai aš galvoju, kad juose jie susirbė tavo sielą. Kartu su tavo skyšiais. Okay. Aha. Tavo siela kartu su skyšiais. Ir tavo siela šneka. O visą sielą susirbė? Ar kiek? Manau, kad... Palauk, mažiai, kad čia guliu. Alt. Burbolt pasienas guliu savo normaliai. Dar du išsikišęs į kišenę. Nu, jis nusprendė, kad va, sėdės čia, gers ir žiūrės tiesiog. Labai prasminga.
ir žiūrės tiesiog į tą bičių stiklą. Kuris čia buvo ir... Nu, tai tada kažkas... O, žiūrėk, liukas. Aišku, kad reikia atidaryt. Reikia lysti vidu. Biškį ten dar nesurinko, mes visko. Surinko? Ne. Bet čia, bet kažkas labai daug. Va, čia. A, čia. Sun-dried tomato jerky. Ten pastu, po kėde buvo kažkas. Po kurią? Čia, va, vidurinė kėde. Cigaro prikišta. Nu, čia visi viskas slepa, pasirodo. Ai, ten dar irgi po kėde buvo atgal. Paskutinė eilė ten kampe. Šauks kyla su to bambalo. Amazing. Ir pasimtų. Čia tai įdėkti ar ne? Puikus įrankis. Čia nais yra ateities duct tape'as. Seems excessive. PMP charge. I can use that. Handle wood. Okay. Ir kas ten buvo? Wrench? Dabar aš jau jų daugiau turiu negu vieną. Man reikės jų daugiau, gal kažkas kažkas tai. Tai galėtum visus. Šardyt. Geležė. Moaning. Bet vis tiek, dabar kaip pagalvoju, tai vat yra tas momentas, kai tu ateini į darbą ryte, atsistoji prie mikrofono ir... Yra, yra. Įdomus yra tavo darbas. Ir viskas? Taip. Sikretą labai. Waste of time. Po to, kai šiaip ne, aš jeigu žaisčiau pats vienas, tai aš tai pridaryčiau, bet jeigu jau priimant sprendimą, kad mes einam greičiau į tą ofisą, tai čia buvo distraktas. Čia security. Mes gavom kažkokį daiką. O, turintas kažkur buvo. Čia už sienas. O, bet užrakintas. O, gali. Ai, ne, užrakintas. Tai fantomas sako, it's some kind of bad dream. Juose žmonės kalba. Jie tebėra tenai sielos. Ten viduje yra fantomas. Kur viduje? Tenai pro tas duris, va, kurias reikės praeiti. O, ginklas yra padėtas aukščiau. Not enough space. Va. Reikia disassembling, ko gal šlamštą čia jį biškiai atgal. O, ammo fabrication plan. Area map, download map. Va, šitie dalykai reikalingi. Bet tai jai nebuvo jas dar. Why not? Va, tenai turim. Jis tau padės. So far so good, sakyčiau. Not bad, not bad indeed. Va. Čia man pasirodė, čia kas buvo. I'm man all over. Patarėjas in the house komentuoja. Hola, amigos. Labas, patarėjau in the house. We are so glad you are in a house. Tau patiktų šitas game'as. Patarėjau in the house. Toks puzzleris, iš tikrųjų, dėl to gal ir nieko. Šitam kambarį sakėjo? Jo, jo. O mes turim raktą nuo šitų durų? Turim.
Dabar jau turi, manau. Arba manual override mygtuką paspaudus. Prašom. Ready to scan. Bet jie visi tokie evil voice. Bet gražus turi tas grakštus toksai. Nu, tada jau. Žiūrėk, reikia daryti kaip per Walking Dead. Paimi šitą kurią, ką? Bet duris užsidarė. Gal aš galėsiu kažkaip, va. Pasitai į čia. Au! Jis įtėmės skaudinė. Ką, ką? Tai gal deploy. Nes turi, tai jau pusę laiko nuėmė. Ne, tai tos duris darinėja, tai koks pointas čia deployintą turi, ką? Jisai sunaikino. Jisai sulaužė duris? Ne, aš turiu. Aha, patarėjas jau pražaidės 5 valandas. O. Tai kaip. Va, iš kažkur šaudo. Ir dabar... Ne, darai kaip per Walking Dead, žiūrėk. Čia stiklas. Čia metalas. Bam, bam, bam. Jis pralūnė tavo turėtų. Galėjai repairint. Ne, antro, bet žiūrėk, hacking galiu. Galėjai, ką naudotam iš to hacking? Nežinau, pažiūrėsim. Gal jis self-repairinsis. Wow, kod... Eigoj, išsiaiškinsiu. Čia, čia targetas? Ne. Ai, ta žalia reikia. Čia ne puzzle'as, čia yra. O, čia daugiau yra. Vato. Au! Ai, tai dabar iš kitos pusės. Jo, taip kalakos. Nu, čia toksai kaip tarpinis variantas tarp šito. Kaip jisai vadinasi? Kaip pinbolo. Šitas laikas trumpina, jeigu tai jis nukėti. Tamo yra. Žiauriai baja šokas. Tas čiuvas. Welcome to Rapture. Ar teko, vadinasi. Neturi vietos. Psai hipo. Gerai, to, ką nors suvalgysim. Jis saldai nesuvalgė. Šitas. No. Eat. Nori alkoholio būtų galima išgerti, bet... Dabar tau reikia padėti biškį kelis daiktus kitur, kad tilptų. Jis tipo vas nesusortina. Ne. Old school. Old school. Aisė. And you're dead. Good plan. Good plan for execution. Ai, sako, L3 autosort buvo. Va. Bus žiūrin įdomu namie, viską žinosiu jau. Aha. Nori tikėt, nori ne, mes žaidžiam ant medium sunkumo. Neturė, tai nenori pasakyti. Noriu patestuot tą. A lot of the station tech starts here. Lab equipment, special part. O kam aš jau hakinu? Nežinau, netyčia. Dabar jis sprogs. Tau reikėjo pažiūrėti, ar laikas trumpėja daužantis į tos dalykus. Čiuuu! Easy game. Tai dabar geresnis. Nežinau. Gal? Atidarykit duris. Matau. Matau gal reikia. O, viskas. Done?
was... Jis game. Imba. Imba. Čia va dalių yra. Ir žinai, ką aš tau pasakysiu? Jeigu aš būčiau žilet, aš dabar pradėčiau kur tokias putas, nes man nereikėtų, aš galėčiau tą patį džinglą naudoti ateitį. Tik tai aš rodyčiau jau tą reklamą, to jau tūlso, kuris gesina ugnį ir už bet ką užremontuoja, bet kokią skylę uždaro. Ir tas džinglas gruotų džilet, geriau vyrai nesuras. Ar tu buvai gyvas, kai šitas klipas buvo per man televiziją? Man atrodo, kad taip. Man atrodo, kad taip. Aš net toks jaunas, ten kitas buvo šiaip. Kur? Nu ten, kur ugnį užgesinai. Čia? Kam tu ją gesinai? Šiaip savo? Taip. Tu sakai, kad aš galėsiu užgesinti, ne, aš norėjau užgesinti. Kad pasimtum kažką. Gerai. Čia sunkesnis atvejus. Bet štai, prašau. Po kairį, po dešinę visokio dalykai yra. Exterior bridge, nes pat. Čia yra kosmosas kitoj pusėje. Nice. Čia buvo mandagus būdas pasakyti, kad už lango yra kosmosas. Vėl trūksta vietos. Tau reikia, jo, tau reikia kažką. Nu tai, žiūrėk, grįžk atgal. Ir tenai buvo tas dalykas, kurį tu... Aš manau, kad čia kur nors turėtų būti. Amy Schmidt. Aš manau, kad tas dalykas yra kažkur šalia čia, jis turi būti. Pavyzdžiui, daktaro Carmen's workshop'e turi būti. 30 metrų liko nuėti. Čia sigretas yra. Auč! Jau elektrodaužą. Kad taip daužytų. Bet gerai, kad šitą, kai miršti laudina greitai. Net nespėčiau pasilenkti kavos paimti. Aš tai užgėriau viską. Čia du padeliai buvo. Mažas padelis. Nu, kitą, kad pats pasidaryti. O tai labas rytas. Aha. Nu gerai, bet dabar žinom, ką daryti. Tad, carry, then drop, then deploy, then take home gun. Ai, bet tai žinai ką, gali būt, kad to nebebūs jau dar. A lot of the station tech starts here. Lab equipment, special parts requests, prototypes. We should be able to fix your looking glass curve. We're all from Dr. Calvino's workshop. Wow. Tiesiog norėjau pažiūrėti, kiek kartų. Norėjau pažiūrėti, kiek kartų pistoletų reik pataikyti. Gerai, kaltas. Atsiprašau. Ne, ne, čia nėra matė. Čia yra pagaliukas medinis. Ne hipsterina. Ką reiškia hipsterina? Nebuvo dar hipsterių, kai aš matė geriau. Nu, rimtai. Tu buvai ant tiek hipsteris, kad tu buvai hipsteris prieš hipsterius. O taip. Dėk ant žemės. I was hipster before it was cool. A lot of the station tech starts here. Lab equipment, special parts requests, prototypes. We should be able to fix... Shizzle, my nizzle. Duja. Ar jis ne, aš jau pasiteleportavo. Nu, tai dabar jau... Man atrodo, daugiau dėmė padaro brančias. Don't wanna be your monkey ranch. Pirmą reikėjo apvaryti putomį. Jisai pamatė turėtą ir tada nušovė turėtą lauką ir turėtas nepašaudė. Bet praeitą kartą iškaip nebuvo tai. Praeitą kartą aš nebuvau net... Matai, koksai game'as prisiderino prie tavo... Jo, esi tavo... ...gameplay'os, tai čia sako, toks visas esens, jo, sako, vieną kartą gali padaryti. Kas yra tas daiktas? Aš nežinau. Ai, žinai ką, gal kostiumas suplyšęs mūsų. Jo. Taip. Visiškai teisingai. Gedai, ką reiškia tas simbolis? Kostiumas suplyšęs teisingai, tu sakai, taigi mus perspėjo dėl to.
Eradicator auto-turret version 0.7.6. A lot of the station tech starts here. Lab equipment, special parts requests, prototypes. We should be able to fix your looking glass terminal from Dr. Calvino's workshop. Tai čia tokia vat vargo vakarė. Sakas sutaisyti mūsų kostiumą, bet mums kažkaip tai reikia padaryti. Viską padarysim, tik tai dabar reikia taip, suvalgyti tą čipsą. Vėdžiu. Vienoj kišeniai vienas mygtukas valgo, kitoj kišeniai kitas mygtukas valgo. Nes čia tikrai yra kažkur logika. Dabar neturi vietą, reikia. Tai aš ką tik suvalgiau tą. Nu tai viena vieta, reikia dvigubas. Nu tai ką dar suvalgyti? Nežinau, čia išgerti kartais. Ne alkoholis, va šitą, va šitą. Čia keturi pakeliai. Nu. Tai man reikia kažką tai vieną. Čia dar sausainių yra, du. Kur čia yra? Žemiau. Šitie, kas čia yra? Sandra. Vegan jerky. Let's go. Kas blogo? Every day something new. Taip. Daužo elektrą. Daužo elektrą. Neinam ten. Einam į labą perdirbti atliekų. Alio? Tu pastebėjai, kad čia yra voice control įnoma atsiliepimo funkcija? Sure. Keycard. Dabar aš jas neturiu. Arba kūną reikia surasti, arba kažkur atsidaryti. Tai gal ten tą, kur prieš tai mes buvom radę. Tu neturi vietos, kam tu lūtini. Ne, o tie daiktai, kurie stekinasi, nusilūtina, o tai? Galėtum pastum dabar sieną, jeigu nebūtum pasiėmęs hackingą. Galėčiau. Gal neužsisėjau, kaip aš paėmiau hackingą. Nežinau, nu iki meniu sužinosiu. Neuromods. Ne, užsisėjau. Fantastika. Žinai ką, čia gali irgi užkurti. Auč! Pamiršau. Iš kitos pusės atėjo. Man skauda, vienas išpydė. Bet aš negalėsiu dar remontuoti dabar tą daiktą. Ne, čia pasakysiu. Man neužtenka. Ko? Repair, točnai, bet aš galiu žiūrėti, padaryti taip. Šitaip norėjau padaryti. Ne. Gerai, intriguoja šitas gėjimas, žiūrėjai mane sveikti. Žinai, aš norėčiau pasakyti, just kill yourself, but you're already doing it. Ja. Ne, bet visas pointas yra tame, kad čia yra actually gėjimas šiek tiek priminantis to žaidimus, kurias aš esu buvau įpratęs žaist prieš daug metų ir kokių nebegamina. Kur tipo, nu, vat, baudžia tave. Ir tai yra fainai. Žiūrėk, čia kiek daiktų. Viską paėmau. Gerai, šaunuoliu. O kas žinai? Elektrą irgi paimsi, ar ne? Ne. Va, žiūrėk, ten yra health packas, ten gali ugnį užgesinti vėl. Aha, palauk, žiūrėk. Ten yra, pala, susukit kitą pusę. Vama, tai ten skraido tas daiktas. Jis blogas. Jo. Tai gal išėjimą šią biškį. Simichal staka. Ir tau reikia grįžti pro tas duris, žiūrėk, atgal. Ne, palauk, kur čia tas lavonas buvo? Čia mes tą lavoną radėm. Nu, fantastiška ta puta, aš nežinau. Tau rodo ant meniu du dalykus, kur tu gali rasti. Važia. Kas čia? Atrans, tars, security, keycard. Tai? Bet tai nėra tai, ko man reikėjo. Nope. But it was worth to check it out. Čia? Žiūrėk. Ne. Nu tai galiu atsidaryti. No problem.
Ir va čia yra žiek. Don't think so. Tau reikia kažkaip kostiumą susitaisyti, ką žinom, kur tai galima padaryti. Repair shop'ą. Aš čia buvau. Jo, čia buvai. Bet čia dabar šneka kažką. Man reikia, kažkas ateina. Iš garsų sprendžiu. Iš kavos aparato užinčio. Galbūt. Žiūrė. Kai kurie yra... Inventoriai yra... Na čia jau pažymėta, kur buvoja. O, tai ne fain. Kas? Čia gali susižymėti visus secondary objectives. Tik savo po vieną. Jei grįžk atgal biškį. Nieko nesupratau. Nuėk ten ant tų šičia. Aha. Ir dabar... Security, ne, lauk. Gerai, ir dabar grįžk atgal. Ir va čia va tu yra buttonas. Ne, priduriu, atgal, va čia. Ok. Tik tiek ir norėjau. Čia kažkoks buvo. Super sequence. Bet, mes bet man tebe rodo ten pat grįžti. Tai gerai. Paskaitom. Kažkur yra, gal yra kažkas susireperint gerai. Kažkai. Objectives. To discover Dr. Calvino's. Dr. Calvino's location. Ok. I'm sure I did that. O reikia išsirinkti kažkurį... Jo, aš tiesiog spaudžiu X, bet reikia spausti kvadratą dėl to. Jo. Ne čia. Deep storage. Tikrai turėtų būti čia, nes iš pavadinimo tai vieta, kur mūsų jūs trauma center irgi tinka. Ne. Arboretumas. Čia yra kas, medžių kažkokį, medelynas? Ne. Bet čia dar galima važiuoti žemyn. Kaip? Va, tenai tam meniu. Važiuok ant ano meniu. Kodėl tu vaikštai kažkaip? Oh, God. Žiūrėk, o davai, palauk. Tai tada jis turi būti... Nuėk į map. Kur mes esam? Hardware Labs. Mums reikia Hardware Labs. Listo ir tam listą surasim Dr. Calvino. Hardware Labs listo. Pas pirmas. Pirmas. Ir dabar čia, va, galbūt reikia pavažiuoti žemyn. Va, Lorenzo Calvino, trečias nuo pačios. O dabar galima eiti iškoti. I believe. Kur? Ai, dabar jūs man rodys, tipo. Nuėti mapą. Ne, va, okei. Okay. Nu, arba ne. Whatever you want. Ne. You serious? Taigi tu miręs esi. Ten viršuje. In space. Seriously, man. It's highly possible, kad jis tiesiog sukasi aplink iš tos stoties orbitą. Žiūrėk, neik prie erą, kaip tu prašau. Gerai. A, ir tie skraidantys mechaniniai šūdai nuo makroflekso neištirpsta, nu nesugėtėja. Tai neištirpsta ar nesugėtėja? Nesugėtėja turi, amen.
problema, kai stealthinė įsijungia šviesą. Labai stealthinė ar ne? Žiūrint, kaip jie mato ir kaip jie girdi. Aš turi tas. Kur sugedęs. Aš tu čia niekur negaliu įeiti. Čia. Niekur negaliu praeiti. O mums tas kalzina reikalingas, nes tipo... Ant pas jį kartelė yra. Va, matai, va, skraidė šitie dubinė. Čia kažkokia tai siena, plyta. Čia yra... Stargiai. Ir jisai mašiną netargetina, nes jisai... Aš vis nesuprantu, kaip šiandien veikia tas mano laivimas. Nes... Mano, čia galiu ištipsinti. Sakyčiau, halfway there, čia žaidė yra sikritas. Mhm. Ne? Jo. Ne, tik manęs nenumės. Ne, gerai, aišku, aš neturiu inventory vietos, kad susirinkčiau čia nais esančią naudą. Bet žiūrėk, šitą aš galiu daiktą išmesti iš karto. Nežinau, išeis. Išeis. Aš jį galiu pasukti kaip nors. Galiu padropint ir dabar pakelint va taip šonu ir vėl padropint ir tada nakitą pakelint ir pašorint viskas. Unfortunately it exploded. Nesau kaip kosminiai statytai labai autrapus čia tie dujų balionai, čia daug. And for a reason I guess. Kruškė. Žiūrėk. Kuriai aš neturiu vietos. Ne, nu ką nors prasmingo, nuveikiam. Ir užtenka. Suraskim Lorenzo kalbinius. Bet tu tolsti nuo Lorenzo. Dėl to, kad aš ieškau kelio. Hello, good to see you again, Dr. Yu. Medical class operator ready to deploy. Please stand clear of aperture. Jie yra operatoriai, kurie tau padeda, tie, kur tau sakė it. O tas buvo korupcintas operatorius. Talk, beeping while we're link. I didn't see you there. Well, that's your problem. Va, matai, mes radom upper walkway. Esam tam pačiam lygyje. Kaip ir Lorenzo Calvino. Užgesinom gaisrą. Čia irgi space. Va, Lorenzo Calvino, space. Alo? There's an exterior airlock in the machine shop you could use to reach him. You'll have to upgrade your suit with the propulsion system first. Man atrodo nepavyks šiandien. Objective added. Jis sakė, aparatas pagydys tą operatorius. Tik grįžk atgal. Reik pašnekėti su juo dar kartelį. Šitas. Ir žiūrėk. Kur yra? Dabar rodo tą aparatą, jo? Va. Jo. Aha. Nu, pagydyk. Pardon me. Diagnosing. Looks like you've had a rough day. Please hold still. This will only take a moment. All done. Don't forget to complete a patient questionnaire. Your feedback will be invaluable.
Artūrai. Ką? Užtenka šiandien. Nenorit surasti to plano dabar? Ne, dar nesvažiavo jau. Ai, supratau. Nu, tai tada teks baigti šitą streamą, tik išeikime į kokią nors šviesesnę vietą. Arba tu gali... Žiūrėk, aš tau parodysiu kai ką. Ką parodysiu? Kaip aš sudarosiu tą monstrą, kurio tu bijoji. Kokį monstrą? Kurio tu bijoji. Aš nebijau, aš tau sakiau. Tu bijoji, tai sakyk, kad jisai skraido, jis ne... Ne, jisai flame power. Jo, žiūrėk. Opa. Jo, tai dujų čia yra, atrodo. Ne, ne tas ginklas. Šaunuoju. Tai ne tas. Dar gyvas? Motherfucker! Good job. Dar vienas jau. Dar du. Baigiasi šaliniai. Skūtos įminėjo. Ne pofik jie. Duosiu aš tau pofik. Nepataikyti tiesiog jas. O, kaip nepatogia čia su tais ginklais. Aš tai visi su... Pata! Kaip aš per ilgai čia gyvenu, kiek daug info ir skiriančių, iš tikrųjų, gerai išmokti. Gyvės daug, kad nukisitėtojau. Dai. Kas tai jūs toks, kad gyvenu, kad gyvenu. Nu ką, man palaikai. Ne. Ne, ne, ne. Nu, okei. Jeeeeee! Wow, that was amazing. Buvo idėja nusižudyti, bet... Buvo idėja nusižudyti. Gerai, tai tom ir baigiam šiandien. Ne, žaidimas atrodo išties intriguojantis ir... Aš labai nekantrauju. Žinai, kas man nepatinka? Pradėti žaisti normaliai. Field of View labai siauras. Čia yra Arkane Studios bėda, šitas Dishonored, ten aš priežasčiau, kad aš nesugebėjau perėti Dishonored iki galo antro. Pirmą perėjau antro niekaip, nes man Field of View buvo peilis. Čia biškai geresnė situacija. Ir kiek žinau, asmeninių kompiuterių useriai dar gali dar labiau pasididinti jį. Jis tam tipo nėra, nu tipo per meniu negali, bet Arkane patys workaroundą yra kažkur padėję, kaip pasididinti Field of View. Va, bet šiaip man žiauriai patinka tai, kad iš pirmų minučių bent jau kiek pažaidžiau, tai čia nais yra žaidimas, kuriame biošoka susitinka su Dead Space'u. Labai primena nekromorfus šitie monstrai ir... Tik tai, kad gali užmušti. Nekromorfus irgi gali. Na gerai. Bet sunkiai. Tik dismarkiai dismemberinti reikia ir tie. Tai jo, tai turbūt viskas, ar ne? Gal užtenka jau? Jo, tai dabar toliau jau laukite žaismo DNR apžvalgos, kurią tikrai paruošime. Blogiausio atveju pagėjimo. Blogiausio atveju. Nu, tikėkime, kad jeigu ne Artūras, tai kas kitas. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kad žiūrėjot. Žiūrėkit mūsų naujienas, žiūrėkit mūsų Facebooką, žaismo DNR, žiūrėkit mūsų YouTube'ą. Ir gaukite geriausias naujausias naujienas. Ir gal pamatysite anonsą kito streamą, kuris bus galbūt neužilgo, galbūt ir ne. Žiūrėsim. Tai ate. Viso gero.